sunkus, bet geras, galima sakyti, bet kaip matom, gal to sezono pradžioj daugelį komandų nesiklijuoja tas žaidimas ir pas mumi tikrai yra daug ką galima taisyti. Nu, aš manau, tikrai šiais metais Dzūkija tai yra komanda, nėra ta, kur buvo per tuos paskutinius metus. Ir laimėjo, manau, tai, kad pas mumi rotacijoje buvo šiandien 10 žmonių. Pas juos buvo mažiau ir manau, mes tokio energiją tą dalyką pasiekėm. Nors tikrai buvo sunku, rezultatas nieko nereiškia, tai 20 taškų. Ar ta didelė rotacija ir gana lygi rotacija yra vienas iš privalumų šį sezoną? Ne, nu matot, privalumas yra toks, yra realiai visi yra apylygiai žaidėjai. Nėra kažko tai labai, kad vienas ateitų padarytų žaidimą, tai yra lengviau, tas nesužaidžia, gali taliais. Nu, būdavo visą laiką pas mumis taip kažkaip tarp tų pozicijų pirmo ved, nu kaip pavyzdžiui, du pirmi, tai tarp pirmo ir antro jaučiasi toks skirtumas. Šiais metais tų dalykų tikrai nėra. Nu, gal tik tai ketvirtojo pozicijoje mes turim Kulvietį ir jauną Miniotą, kur galima sakyti, nu, kur truputį jaučiatės tas skirtumas, o visur tai viskas, visi gali. Gal turit pinigų dar vienam ketvirtam? Tai kad mes taip tų pinigų neturim. Gal ir bus, o ką? Žiūrėsim. Laikas dabar taupomo, paskui pažiūrėsim, kaip čia išeis. Treneri, sezono startas pats LKL'as, kaip atrodo? Atrodo, visi su visais draskosi ir taškosi dėl kiekvienos pergalės. Kaip viskas atrodo? Nežinau, kaip čia bus, bet pradžioj tai žiauru turbūt, nes vat, žiūrėjau dabar ir Lietuvos rytas 2 taškais pralaimi Pasvaliui ir Lietkabelis, kuris nukovė Žalgirį 4 taškais tik laimėjo, man atrodo, prieš Nevėžį. Tai čia savo, visi žaidžia, visi stengiasi ir šitos rungtynės. Kas nematė, pasižiūrės ir rezultatas, kai su, ai, lengvai. Nu, tai patys suprantat, kad nelengvai. Per paskutinį kėlinį viskas įsisprendė. Nu, tai